Esu Saulius iš Vilniaus. Atvažiavom čia su visa šeima. Ir pagrindinis tikslas, dėl ko važiavom, tai dėl dukrytės, kuriai 8 metai, kaip sužinoti, kaip būtų galima stiprinti regėjimą ir nenaudoti akinių. Kažkaip tai vaikas pradėjo lankyti mokyklą, matom, kad viena akytė šiek tiek pradėjo silpti, bet labai nenorim dėti akinių. Tai pradėjom ieškoti galimybių arba būdų, kaip išmokti būt gyventi, kad tuos akinius reiktų uždėti arba kaip įmanoma vėliau kažkada tai gyvenime, arba galbūt vaikas visai galėtų apsieiti be akinių. O atvykę čia pamatėm, kad ir mums tėvams čia yra labai smagu ir gavom daug turbūt šiaip naudingos, vertingos informacijos, kaip vadinkim taip, informacijos apie sveiką gyvenseną, tai kas manyčiau yra labai, labai svarbu. Tai labai džiaugiuosi, kad važiavom visi drauge, visa šeima, ir tas buvimas visą savaitę kartu, jisai tikrai kažkaip tai visus mus labai praturtino. Man labai patiko, kad iš tikrųjų savaitė buvo labai tokia aktyvi ir programa labai intensyviai sudėliota. Iš tikrųjų kiekvienas galėjome pasirinkti sau, kas įdomu, kas eiti į meditacijas, kas galbūt labiau eiti į paskaitas, klausyti įdomių lektorių paskaitų. Tai kaip mano žmona sako, per šią savaitę sužinojo informacijos daugiau negu turbūt kokius metus jinai rinktųsi iš interneto ir iš kitų šaltinių. Tai va tas, kad tai yra labai koncentruotai, viskas vienoje vietoje, daug bendraminčių, žmonių, kurie galėjo irgi pasidalinti savo patirtimis, savo praktikomis, ką naudoja, ką taiko. Tai yra tikrai labai toks prasmingas atostogų leidimo būdas ir alternatyva kažkokiam kitokiam pasyviam poilsiui prie to paties vandens. Tai jis toksai labai buvo puikiai suderintas balansas tarp poilsio smegenim, atsitraukimui nuo darbo, pabuvimui su šeima ir tokiam kartu praturtintimui savęs tiek fiziškai, tiek dvasiškai.